Visų pirma, norėčiau, kaip sakant, pasveikinti ir Panevėžio klubą, nors jie nelaimėjo, bet man smagu, kad mūsų komanda laimėjo, bet tikrai nesmagu, kad pralaimėjo mano buvusi komanda, su kuria tikrai palaikom gerus santykius tiek su žaidėjais, tiek su administracijos nariais. Ir tikrai manau, kad tie dalykai iš šalia krepšinio vis tik išlieka ir man smagu, kad aš laimėjau, bet tikrai dėl jų nelabai smagu. O iš savo pusės jau Rubinį patikau, ypatingai savo komandos nariams. Tikrai sezonas buvo nelengvas. Vienas iš sunkesnių turbūt, bent asmeniškai apie karjerą. Daug pasikeitimų, žaidėjų netekimai, vadovybės pasikeitimai, taip kad padėkoju žaidėjams, kad jie išlaikė rubinį tą komandinę dvasę, nepasidavėm, surėmėm pečius ir laimėjom seriją. Būdas, mes visą seriją, jeigu matėte, atakavom jų lyderius, brolius Lorenzo, nes apie juos sukasi pagrindinis žaidimas, kiti žaidėjai yra pagalbininkai, kaip sakant, daugiau jo darbiai, daugiau įnešantis kažkokių kitų, bet jie yra kūrėjai, broliai iš pačio aikštelio Lorenzo kūrė, tai didelį dėmesį skiriame jiems. Ir manau, kad pradedant antrom serijos rungtynėm, mes to plano gerai laikėmės. O šiaip tai akcentavom, kad turim apsigint ir stengtis žaist greitai, jeigu neišeina pigus taškai, nemėtyt pigių tritaškių, žaidinėt kamuolį ilgiau, kad lietkabelis vargtų gynybai. Ir tas pavyko, manau, jo pirmoji pusė buvo labai gana nebloga gynyba, bet labai prastai gynėmės, vadinamas shot clock situacijos atakų galus, kai jie sumetė tritaškius, ar tai atkovojo kamuolį puolime, jau tada galbūt galėjom šiek tiek susikraust persvarą. Ir aišku, dasidėjo žmonės, kurie anksčiau prastai žaidė, tas pats Žilionis šiandien buvo pagrindinis veikėjas, ypatingai antrojo rungtynių pusėje. Šiuose rungtynėse patakė tiek tritaškų, kaip ir pirmasis trejas, ir 12, po karo paaiškinimo, tai visiškai kardinalų kitokį tritaškų pataikė? Na, manau, kad mes pataikėm šiek tiek prasčiau vidurkių tose rungtynėse. Tikrai turim žaidėjų galinčių įmest tritaškius, aišku, varžovai tą žino ir neleido mūsų žaidėjams tiems geriausiam metikam mest ir provokavo, kad mestų blogiau metantis, bet tas pats Šulskis, Žilionis, na, jie yra geri metikai, tik tai jie galbūt šiek tiek perdegė ir pirmosios rungtynėse nepataikė tų tritaškių. Manau, kad psichologinis fonas grinai. Na, pasiteisino, žinot, man yra sudėtinga play-offų metu dabar įvedinėti kažkokius naujus žaidėjus. Jisai pirmas rungtynės tikrai nežaidė gerai, bet tada reikėjo, ką vietu jo reikėjo leisti. Mikalauską, galbūt Bieliauską, bet jisai dirbo kitą savo darbą. Mes galėjom, kadangi jis yra aukštas, galėjom keisti ginamaisiais su juo, galėjom daryti kitus dalykus, bet jisai mums mažai duodavo polime, o šitose rungtynėse ir gynybų ir polime davė. Dar noriu pareferuoti tai, ką kalbėjot apie tai, kad buvo sunkus sezonas. Dabar psichologiškai žinom, pačiam yra lengviau, nukrito žmonės, Taip, lengviau. Tikrai lyginam, nežinau, galim lyginti sudėtis, paimkime trenerių, už štabą labai gerbiu Ramūną Butautą, pradedant jo visą šeimos dinastiją trenerių. Žinau, kad Džiulio trenerio galimybės tikrai laimėjom prieš gerą komandą. Ir pažiūrėkit žaidėjus, Williams, broliai, Peiners, Leonavičius, visi kiti, tai yra labai gera komanda. Ir manau, kad mes padarėm gerą darbą. Noriu pasveikinti Neptūno komandą su šiandieninė pergalė ir su bronzos medaliais iškovotai šiame sezone. Tikrai komanda turėjo problemų ir garbė tiek reiškia managementui, tiek trenerių kolektyvui, kad pavyko suvaldyti šitą situaciją ir tikrai žaidė gražų krepšinį, buvo labai arti finalo
ir turėtų, galėtų pasidžiaugti gražių sezonų. Noriu padėkoti mūsų sirgaliams, kurie išliko ištikimi mums. Sezonas buvo toks, sakyčiau, banguotas. Ir noriu padėkoti, kad nenusigrįžė nuo mūsų, keliaudavo su mumis ir palaikydavo čia. Ir tai yra tikri sirgaliai, tie, kurie reiškia, būna su komanda ne tik jai laimint, tačiau ir kada patiria nesėkmes. Esu nuoširdžiai dėkingas jiems. Taip pat noriu padėkoti klubo vadovybei ir aptarnaujančiam personalui, managementui, dėl to, kad sąlygos buvo sukurtos mums tikrai geros ir labiausiai džiugino turbūt tą gerą atmosferą, šeimininė tokia vidui klubo. Na, žaidėjams jau padėkojau ir palinkėjau sėkmės. Krepšinėje lygiųjų nebūna kaip futbole, taip kad visada, kada dvi komandos susitinka, kas nugali, tas yra vertingesnis. Tačiau pagal tas įdėtas pastangas, kurias mes įdėjom ir kur kovojom ir kur tikrai negaliu turėti priekaištų žaidėjams. Pritrūko, kažko pritrūko, bet čia yra krepšinis sportas ir nugali stipresnis. Taip kad noriu visiems dar čia kartą padėkoti, noriu padėkoti jums žurnalistams už objektyvų vertinimą ir tikrai nebuvo tokių piktų straipsnių, buvo tokie, sakyčiau, labai pozityvus ir teisinga kritika. Teisinga kritika visiems mums irgi padeda. Taip kad malonu buvo su jumis bendrauti ir iki kitų metų. Konkrečiai apie šitas mes kalbant, šią Neptūnas pataikė tiek tritaškių, tiek prieš tai visose serijos mačiuose kartu paėmus, ar tai tapo nemalonu netikėtumu? Ne, tai nereiškia, kad mes leidome jiems mesti, mes neleidome mesti, na, bet žinot, taip, nu, šiandien įkrito, mes turėjom labai neblogų progų susikūrę, mums neįkrito, bet, žinot, čia, kaip sakoma, neprofesionalu į tą ieškoti priežasties pralaimėjimo, kas pataikė, kas nepataikė, tai yra neprofesionalu, nesolidu. Jie nugalėjo, jie žaidė, jie buvo geresni. Na, mes, jeigu jūs atkreipėte dėmesį, šiandieną šiek tiek pakoregavom savo gynybą ir kaip nebūtų keista, praleidom daugiau taškų. Na, žinot, aš pasakysiu jums atvirai, nenoriu kalbėti tušiai, o analizuoti rungtynės ant karštųjų, mano galva dabar visiškai yra tušia, tai, žinot, galiu prikalbėti nesąmonį. Reikia laiko, kad viskas susigulėtų ir tada, šiaip aš esu žmogus, kuris mėgsta viską analizuoti, tai kad aš analizuosiu, tai yra faktas, bet ne dabar. Parodys tyrimai, bet nu, ten krepšininkų žargonų kalbant, ten tas kelias suvaikščiojo. Tai iš mano patirties, kiek aš pats žinau, nes aš pats turėjau 3 operacijas, tai nu, daug dieve. Geriausias variantas tai bus turbūt raiščių patempimas. Kaip vertinate savo laikotarpį Lietkabelyje pusę metų? Aš vyram pasakiau, kad aš eidavau kiekvieną treniruotę kaip į šventę, aš laukdavau treniruotės. Pas mus buvo tikras profesionalus kolektyvas, neturėjom kažkokių tai jokių problemų ten, kas liečia drausmę, kiek aikšteliai, tiek už jos ribų. Ir tikrai žaidėjai ateidavo pasiruošę ir reiškia, sekdavo mano nurodymus. Aš čia praleidau labai gerą pusmetį. Tęsite darbus ir kitą sezoną? Na, aš jums atsakysiu, kaip visi treneriai atsako tokiu atveju, žinot. Ir žurnalistas tą turbūt žinot, ne? Nu, ką aš jums dabar galiu pasakyti? Pas mane dabar galvoja, kaip man nusirengti savo šlapius drabužius ir palysti po dušų, o rytoj atsidur pas save sodyboje, tai visas mano